Pasaka Mikio skrydis su paukščiais. Mikis buvo berniukas, kuriam labai nesisekė užmigti. Ir ne todėl, kad bijotų tamsos, o todėl, kad jo galvoje vis sukosi mintis. Ką sapnuoja paukščiai, kodėl jie nemiega ant pagalvių, ar turi sapnų gervės, o gal tik žvirbliai. Ta vakarą mama jam švelniai patiesė antklodę, pakštelėjo į kaktą ir tyliai uždainavo. Miega paukšteliai, miegok ir tu, vaikeli, miegok ir tu, sapnuok saldžiai, miegok. Vos tik nuskambėjo paskutinė nata, kažkas nutiko. Mikio pagalvė sukruto, pakilo ir štai ant jos nusileido šarkas su akiniais. Mikiau, ką tu čia taip galvoji apie mūsų sapnus? Gal nori su mumis kartu paskristi? Sučirškė ji. O kodėlgi ne? Sušuko Mikis ir nė nepastebėjęs, kaip atsidūrė ant šarkos nugaros, laikydamas jos plunksnų rankenėlę. Jie pakilo virš stogo. Visas miestas miegojo. Tik paukščiai skraidė tyliai ir šiek tiek netvarkingai. Vienas balandis snūduriavo ore ir lėtai sukinėjusi ratu. Kitas varnėnas sapnavo, kad yra dramblys ir murkė it katinas. Visi paukščiai sapnuoja, pasiteiravo Mikis. Žinoma, tik jų sapnai šiek tiek kitokie. Pavyzdžiui, čia dabar pamatysi gulbę, kuri sapnuoja, kad yra koldūnas, kikeno šarka. Ir tikrai, gulbė ramiai plūduriavo tvenkinyje ir murkčiojo. Aš minkštas, purus, suvarškę. Tada šarka nutūpė ant senos varpinės ir pasakė: štai čia yra mūsų sapnų lizdas. Kiekvienas paukštis prieš miegą palika mažą sapno plunksnelę. Nori pažiūrėti? Mikis įžengė į lizdą. Jame buvo šviesos kupinas kamuolys. Vos jį palietė, pasirodė šimtai paukščių sapnų. Žvirblis skrenda į mėnulį ir ten randa sėklų planetą. Gandras pamiršta, kur paliko savo gandriuką ir ieško jo po visą pasaulį. Varna įsivaizduoja, kad yra operos solistė, dainuojanti medžio viršūnėje. O ką sapnuoja žmonės? Paklausė šarka. Mikis nutilo ir nusišypsojo. Gal mes kartais sapnuojam tą patį, tik jūs iš dangaus, o mes nuo pagalvės. Tada viskas pradėjo tirpti, o plunksnelės pavirto šviesos dulkelėmis. Šarka dar šūktelėjo: miegok, Mikiau, ir sapnuok saldžiai. Ir tada jis atsibudo. Jo rankoje gulėjo maža juoda plunksnelė, tokia, kokią tikra šarka galėtų palikti. O pro langą jo kambarį sklido rytinė šviesa ir girdėjosi pirmas čiulbėjimas. Miega paukšteliai, miegok ir tu, vaikeli, miegok ir tu, sapnuok saldžiai, miegok. Miki mamos glėby ir nieko nebijoki, saldžių sapnų sapnuoki, miegoki, miegok.